Sveiki gyvi. Mes įsigijome šias patalpas, kad Panevėžio mieste įsteigtume dienos centrą. Ir jau kelių savaičių bėgyje čia pradėsime darbuoti su vaikais. Tie vaikai bus užimti po pamokų, jie ruoš pamokas, jie bus dalyvaus tam tikrose veiklose ir tiesiog turiningai praleis laiką, laukdami, kol jų tėvai grįš iš darbo. Mes turime tam tikrų iššūkių, mums reikia iki galo įrengti šias patalpas. Mes jau nemažai atlikome darbų, iš ties mes nugriovėm sienas. Kaip matote, už mano nugaros yra sienos, buvo dvi sienos, kurios skiria šią patalpą. Mes padarėme nemažą salę, kurioje ir vyks pagrindinės veiklos ir vaikai praleišė didžiąją savo laiko dalį mūsų centre. Bet mes dar turime tam tikrų problemų ir mes kviečiame jūs prisidėti ir paremti mūsų darbą. Mums reikia galtinai rengti salę, mums reikia rengti tualetus, virtuvę, tam, kad dienos centras gerai, efektyviai veiktų ir būtų išties geras indėlis į socialinės problemos sprendimą mūsų mieste. Prisidėkite prie mūsų. Ačiū visiems.